traktorių, fen traktorių, visišką senuką traktorių. Ir žodžiu, jam buvo sugedęs variklis, visiškai perkaitintas variklis. Kur problema, va, didžioji problema, kadangi traktorius yra visiškas senukas, variklis jo yra MVM-as, nebegaminamas. Žodžiu, klientui nepavyko surasti reikiamo variklio, bet pavyko surasti bloką variklio. Tai ką dabar darysim? Seną variklį perinkinėsim su gautų variklio bloku. Ten yra padėtos visos išardytos detalės, kurias bandysime keisti naujomis. Žodžiu, iš dviejų gaminsime vieną variklį, tinkamą jo fen senukui traktoriui. Ką tik iš variklių remonto baro parėjom, pasižiūrėjom, ką meistras yra padaręs, žodžiu, išsardęs variklį. Bus dabar aišku, kokių reikės papildomai detalių užsakyti, nes kaip ir minėjau prieš tai, reikia mums dabar iš dviejų daiktų pagaminti vieną veikiantį variklį. Reikės, išardytas visas priekis.